Mažeikis padeda draugam. Kvitkauskas sunkia situacija. Mažeikis. Na, įvartis, puikus smūgis Stasys Baranauskas. Stasys Baranauskas įmuša kamuolį į Revano Ararato vartus 24 minutę. Dar kartą pasižiūrėkime šią puikią ataką. Štai ką reiškia kovoti iki galo. Mažeikis, Kvitkauskas ir Baranauskas. Pačiavalas nespėjo labai toks puikus smūgis, kamuolys praskriejo šalia virpsto. Taigi 1-0. Yra Kvitkauskas, Kvitkauskas dešinė, Baranauskas, Kvitkauskas. Na, Kvitkauskas, 2-0, 30 minutė, 2-0 Gintautas Kvitkauskas. Puiki kontrataka, gražus futbolas. Man atrodo, dar mes ne vieną kartą prisiminsime šį, pamatysime šį įvartį. Štai nuošalės nėra. Gintautas Kvitkauskas artėja, bandė jam sukeisti per kojas ir nepagelbėjo net Aleksandras Počivalovas. Taigi 2-0. Ivanauskas. Aikos puikus įvartis. Ir vėl Stasys Baranauskas. Štai atsimenate, kaip aš sakiau, kad patikėkite, žalgiriečiams pavyks surengti kontrataką. Na dabar turbūt apsiramino ir Ivano futbolininkai Ivanauskas. Štai suklaidant gėstėkus perdamės ir Stasys Baranauskas čia pat.